Tęsime laidą Nauja diena. Iš Seimo vakar, kad traukiasi, pranešė Ramūnas Karbauskis, valdančiųjų frakcija, Lietuvos liberalų sąjūdžio frakcija, taip pat prarado vieną narį. Kęstutį Glavecką, tuo pat metu vyksta ministrų kabineto formavimas. Apie visą tai kalbame su Mykolo Romerio universiteto politologe Rima Urbonaitė. Rima, gerą dieną. Gerą dieną ir jums. Ir Skirmantu Malinausku. Skirmantai, sveiki gyvi. Labadiena. Rima, pradėkime nuo jūsų. Ramūnas Karbauskis ką tik kalbėjo mūsų laidoje ir sakė, kad džiaugiasi ir partija, ir jis tokiu sprendimu, dėl to, kad partija pagaliau turės pirmininkais, galės daugiau nuveikti partijos labų. Jūsų akimis, ką laimi ir ką praranda su likščiuo sprendimu, jeigu žinoma, jis toks ir liks Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjunga? Na, labai keistas viražas minčių Ramūno Karbauskio, nes aš kiek prisimenu, jis pats kalbėdavo kaip sunku socialdemokratams, kurie savo partijos pirmininko neturi Seime ir panašiai, o dabar kažkodėl partijos pirmininko išėjimas iš didžiausios Seime opozicinės frakcijos, nebuvimas jo seniūnų, pasirodo yra gera naujiena partijai. Na, man kažkaip skamba labai keistai. Bet jau tiek to nebesigilinkime turbūt į tuos viražus, o žiūrėkime į realią situaciją. Ramūnas Karbauskis traukiasi ir tame nėra nieko gero, dėl to, kad, na, vėlgi, tai yra žingsnis, kai tu sakai, kad tave kažkaip engia valdantieji ir tu savo kolegas palieki vienus ir nekovoji už tai, kad situacija Seime pasikeistų, o vėl kalbė apie tai, kad aš čia dabar kažkaip pabandysiu ruoštis kažkokiems ateinantiems rinkimams, bet tai darysiu iš toliau. Tai, man atrodo, tai labiau toks bandymas sukti uodegą, nei kad gebėjimas tiesiogiai pripažinti, jog turėjau progą pasitraukti ir pasitraukiu. Nes man kitokie, na, jau kitokios išvados nebesiperša vien dėl to, kad net vakarykščiai Ramūno Karbauskio kalbėjimai tiesiog buvo tokie, kad pirmas sakinys prieštarauja po to pasakytam sakiniui. Tai kai tu matai tokį logikos tiesiog nebuvimą, tai na, negali nieko iš tikrųjų ir suprasti, išskyrus tai, kad čia kažkoks yra nutylėjimas ir reikia skaityti tarp eilučių. Tai tarp eilučių aš skaitau taip, kad Ramūnui Karbauskiui tokiame Seime, kuriame jis yra opozicijoje, na, nėra labai, vadinkime taip, jo nuomonė jam nėra ten ką veikti ir jis palieka tai kitiems. Tai pažiūrėsim, aišku, nors aš manau, kad Sauliaus Skvernelio pereimamas lyderystės gali ten tik tai turėti pliusų. Tai čia apie tai galima dar kalbėti, bet kol kas ta situacija atrodo mano požiūriu ne visai skaniai. Skirmantai, kaip jums atrodo, pergalė čia ar pralaimėjimas valstiečių ir Ramūno Karbauskio? Na, aš manau, kad trumpuoju laikotarpiu tikrai tai yra pergalė, nes Ramūnas Karbauskis tikrai yra geras šaumenas ir mes jau kelias dienas kalbam apie jį, nors galbūt reikėtų kalbėti daugiau apie naujus ministrus, apie naują vyriausybę, jos programą, ką mes iš tikrųjų matysime artimiausius ketverius metus, arba tiek, kiek veikšė vyriausybė. O ilguoju periodu, be jokios abejonės, Ramūnas Karbauskis niekur nedings, jo įtaka, jo gale, jo viešumas ateina ne iš to, kad jis yra Seimo narys, o iš to, kad jis yra valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininkas, jisai nežada trauktis iš šitos esminės pozicijos ir aišku, kad frakcija bus jo rankose. Rima, kalbant apie Sauliaus Skvernelio lyderystę dabar, ar tai yra tai, kas gali sutelkti opoziciją vėl iš naujo po to, kai šiek tiek galėjo griežti dantį vieną kitos opozicinės frakcijos po Seimo vicepirmininkų istorijos? Na, pats Saulius Skvernelis turi dabar to potencialo padaryti šiokį tokį perkrovimą po Ramūno Karbauskio pasitraukimo, kuris yra toks labai su išlygom, apie ką kalbėjo ir tik Skirmantas. Tai tiesiog tai yra galimybė, kaip aš sakau, perkrauti tuos santykius, perkalbėti dar kartą su tiek valdančiaisiais, tiek ir opozicijos partneriai socialdemokratais, nes akivaizdu, kad na, nebuvo patenkinti ir socialdemokratai tuo bandymu opoziciją įveikti vieningai, nes iš vienos pusės buvo darbiečiai, kurie pasielgė taip, kaip jiems buvo naudingiau, iš kitos pusės buvo Ramūnas Karbauskis, kuris irgi elgėsi taip, kaip jam atrodė naudingiau ir racionaliau iš jo pusės žiūrint. Taip, kad Saulius Skvernelis turi tų galimybių, bet vėlgi apie Sauliaus Skvernelio ir Ramūno Karbauskio šitą tandemą, nepaisant Ramūno Karbauskio išėjimo, mums dar reikės kalbėti ir reikės apie jį galvoti, dėl to, kad Sauliaus Skvernelio dabar galimybių ribos nors galbūt ir prasiplečia,
bet jos nebus beribės dėl to, kad vis tiek už nugaros bus tas Ramūno Karbauskio kvėpavimas vienoks arba kitoks, galbūt kažkada intensyvesnis, kažkada mažiau intensyvus ir tai negali sakyti, kad neveiks tos situacijos, taip kad Saulius Skverneliui čia tikrai labai lengva nebus. Dar pozicijos reakcijos vakar dienos irgi negalima turbūt pamiršti, iš karto ėmė švelninti toną valdančioji dauguma ir tarsi prabilo apie galimybę įsteigti dar vieną Seimo vicepirmininko poziciją, dar prieš tai sušvelnėjo poziciją ir dėl audito komiteto. Kaip tai paaiškinti, kodėl imasi taip būtent reaguoti į Ramūno Karbauskio pasirodymą ir sprendimą trauktis iš Seimo valdantieji Rima? Aš nemanau, kad čia būtinai tik tai dėl Ramūno Karbauskio šito tokio demaršo, nes tu protestuoti gali ir kitaip, gali prisirakinti prie kokio nors radiatoriaus ir sakyti, kad aš niekur iš čia neišeisiu ir arba skelbti bado akciją, bet tas valdančiųjų dabar toks manevravimas ir bandymas švelninti toną, aš manau, kad jis sąlygotas yra ir galbūt šiokio tokio supratimo, įsiklausius jau ir į tai, kas skamba viešoje erdvėje, kad jūs gerokai perlenkėte lazdą ir dėl to, kad na, mes matome ne visiškai, na, vadinkime taip, iš tikrųjų tokius, sakyčiau, solidžius sprendimus. Taip aš suprantu, kad jie tiesiog labai stipriai susigundė savo galimybę išplėsti tiesiog tą valdžios savo galios ir valdžios lauką. Ir tas susigundimas dėja, bet jiems irgi nebuvo labai palankus vien dėl to, kad mes matėme, kad jie pradėjo tiesiog išdarinėti tokius dalykus, kurie na, kaip aš sakau, garbės nedaro. Ir man atrodo, kad čia iš karto savo tam tikrą prasme ir išsikasė duobę, o dabar iš tos duobės bando lipti. Nes aš suprantu galio žaidimus, viską suprantu, bet net ir penktadienio posėdis rodė ne visai, vadinkime, taip solidžią poziciją, kai tu matai tą pačią Seimo pirmininkę, kuri gavusi labai konkretų klausimą, nesugeba į jį atsakyti ir tiesiog mandagiai nutyli, nusišypso, be jokių argumentų. Tai turbūt nėra tas labai geras startas. Tai manau, kad jie irgi dabar šiek tiek susigriebė ir galvoja, kaip galbūt perdėlioti visą tai ir na, pabandyti išlipti iš tos duobės, kurią patys savo išsikasė. Skirmantai, kaip jūs vertinat tokį valdančiųjų elgesį? Tai lipimas iš duobės, kurią patys išsikasė, ar reakcija į Ramūno Karbauskio veiksmus? Ne, aš tiesiog manau, kad taip pat ir Viktorija Čmilytė, jinai nebuvo anksčiau Seimo vadovybėje ir tapusi Seimo pirmininkė, galbūt jinai ne visai teisingai įsivaizduoja situaciją. Tiesiog techniškai man pačiam teko dirbti frakcijoje, būti kaip premjero atstovui Seime daug, na, sakykim, laiko, keletą metų. Ir aš puikiai suprantu, ką reiškia, jeigu antra pagal dydį frakcija apskritai neatstovauja mane Seimo valdyboje, o paskui, kai pasitraukia iš seniūnų sueigos, tai apskritai tai būtų visiška informacinė izoliacija. Klausimas, kaip galima efektyviai priiminėti derinti sprendimus, nebūtinai labai kontroversiškais klausimais, bet elementariai yra tvarkomos, derinamos darbotvarkės, įvairius renginiai, vizitai, kas tik tai norite. Jeigu antra pagal dydį frakcija yra eliminuota iš to proceso, tai man atrodo pati Viktorija Čmilytė pagaliau suprato, kad na, negali taip mojuoti kardu į kairį ir į dešinę, nes paskui bus labai daug problemų pačiai. O antras dalykas, tie siūlymai, kurie buvo, pavyzdžiui, kalbant apie audito komitetą, kurie kažkada vadovavo, kuriam ponia Šimonytė, dabartinė premjerė, būsima, tikėkime. Tai šiuo atveju iš viso yra nesuprantama, nes jeigu mes atiduotume mišriai grupiai tokius dalykus, kaip pavyzdžiui audito komitetas arba pavyzdžiui Seimo etikos ir procedūrų komisija, kas atsitiktų, bet kuris išėjęs iš valdančiosios frakcijos žmogus, jisai automatiškai pakliūna į mišrią grupę. Tai čia yra didžiuliai piknaudžiavimai ir tikrai tokių dalykų daryti ir teisinti mes negalim. Nesvarbu, kas būtų valdančioji dauguma, kas būtų opozicija. Tai šiuo atveju, aš manau, Jurgis Razma daugiausia čia prisidėjo prie to, kad suprastų, jog tikrai lazda yra perlenkta, o tai, kad Ramūnas Karbauskis išeina, aš manau, kad valdantiesim tai iš vienos pusės liūdna žinia, nes tai tikrai nebuvo populiariausias politikas Lietuvoje ir turėti tokį žmogų, su kuriuo būtų galima lengvai diskutuoti, jam buvo naudinga. Iš kitos pusės, galbūt be Ramūno Karbausko tas dialogas, sakykim, su Sauliumi Skverneliu, bus konstruktyvesnis. Skirmantai, įpėdinė Ramūno Karbauskio iš dalies, bent jau frakcijos seniūno pozicijoje, Aušrinė Norkienė, kaip suprantu, yra tekę su jie dirbti. Kodėl Aušrinė Norkienė galėjo taip vat imti ir tapti tokia svarbia valstiečių frakcijoje šios Seimo kadencijos pradžioje? Na, tai pirmiausia, turbūt nedaug kas žino ir tai irgi labai yra iškalbinga, bet Aušrinė Norkienė buvo Ramūno Karbauskio pavaduotoja. Kalbant apie frakcijos seniūną, visą kadenciją praėjusią, tai yra
Tai yra buvo tas žmogus, kuris tvarkė visus procedūrinius klausimus. Kitas, tai yra, jeigu būdavo, na, sušaukti frakcijos kažkokius posėdžius, darbotvarkę susiderinti ir panašiai. Mano galva, tai buvo labiau techninius klausimus sprendžiantis žmogus. Niekada negirdėjau ponios Norkienės kokiais nors vertybiniais klausimais ir tai diskutuojant, ginant pozicijas nei viešai Seime, nei frakcijoje. Tai buvo žmogus, kuris yra iš principo Ramūno Karbauskio valios vykdytojas. Galbūt žymiai švelnesnis, diplomatiškesnis negu Agnė Širinskienė, bet tai yra labai panašaus pobūdžio politikė. Klausimas tik tai kitas. Ponia Norkienė, jinai Tauragėje kandidatavo, jinai nepakliuvo net į antrą turą, visuomenės pasitikėjimas jie tikrai yra nedidelis, žinomumas mažas. Kodėl būtent ją taip pastūmama ir į Seimo vicepirmininkės, dabar į frakcijos seniūnės, be to, kad tai yra labai Karbauskio lojalus žmogus. Rima, kitas momentas, kalbant jau apie valdančiąją daugumą, ji šiek tiek pabirėjo, Kęstutis Glaveckas vakar perėjo į mišrę Seimo narių grupę. Kiek gali problemų turėti dėl štai tokių pavienių Seimo narių pasitraukimų valdančioje daugumą, dar turint omeny ir COVID-19 situaciją? Prisipažinsiu, nesitikėjau, kad valdančioji dauguma pradės byrėti taip greitai, dėl to, kad apie tą galimą potencialų byrėjimą buvau užsiminus, vien dėl to, kad galime prisiminti, kad ir valstiečių frakcija po kiek laiko pradėjo byrėti ir aptrupėjo jau ne taip ir mažai. Matėme išeinančius arba netgi kai kuriuos ir pas konservatorius, kai kurie išėjo tiesiog į mišrią grupę, tai šitą galėjimą procesą matyti. Dabar iš karto mes čia pamatėme irgi, kad šiuo atveju Glavecko buvo toks, vadinkime, taip demaršas ir tikrai išėjo tokie, vadinkime, taip irgi neskanus dalykai iš tų vidinių užkulisinių pokalbių ir matyti diskusijų tarp frakcijos narių, nes kalbėjo ir Gentvilas ir kalbėjo pakankamai, nesakyčiau, irgi netokius jau malonius dalykus savo kolegos jau išėjusio adresu, tai jau yra minus vienas žmogus. Kitas dalykas, COVID-as irgi retina žmonės. Mes matome vėlgi dar trupančią valdančią daugumą, bet iš kitos pusės dar klausimas, ar darbiečiai nėra tie, kurie tokie, vadinkime, taip yra neoficialiai tokia neutrali zona, pilkoji zona, kur iš tikrųjų bus linkę labiau palaikyti valdančiuosius, nei jiems iš tikrųjų. Na, oponuoti, kaip kažkurį laiką buvo Lietuvos Lenkų rinkimų akcija Krikščioniškų šeimų sąjunga 16-20 metų Seimo kadencijoje. Tai ar netarim šito vaidmens darbiečiai, man atrodo, toks įtarimas yra, žiūrint ir į Maizuronio kandidatūros atsiradimą, kaip na, buvo pirmas faktiškai, ne, tiksliau antras kandidatas į pavaduotojus Viktorijos Čmilytės Nilsen. Tai manau, kad dar jie tai bandys išlaikyti tą daugumą, bet iš tikrųjų, net kalbant apie Ingridos Šimonytės jau tvirtinimą premjerę, man daug klausimų jau matematinių kyla vien dėl to, kad ne tik yra Glavecko išėjimas, bet ir COVID-as retina Seimo narius, kurie gali pasirodyti Seimo rūmose ir apskritai dalyvauti Seimo posėdžiuose. Tai aš nežinau, kaip jie spręs tą problemą, bet ji jau tampa pakankamai rimta. Skirmantai, ar gali dėl to kentėti jūsų akimis valdančioje daugumą? Absoliučiai. Ir dar vienas dalykas, kuris bus labai akivaizdus, tai kad beveik visi ministrai siūlomi yra iš Seimo narių, tai kai bus konkretus Seimo posėdžiai, kur reikės priiminėti sprendimus, klausimas, ar bus matematinė dauguma įmanoma užtikrinti, bus labai aktualus. Aš priminsiu, kad valstiečiam irgi sunkiai sekėsi, nors ministrų buvo žymiai mažiau parlamentarų, bet vėlgi komandiruotės patys įvairiausi klausimai. COVID-as galbūt praeis, bet dabar mes iš tikrųjų matome, kad pradžia lengva nebus. Ypač, kai yra toks didelis susiskaldimas, tai taip, dabar panašu, kad darbo partija užėmo tokią centro poziciją, kad galbūt kažkam pritars, kažkam nepritars, bet aš tik tai galiu pasakyti, kad darbo partija viską darys labai pragmatiškai. Tai yra, jeigu norės valdančioji dauguma paramos, turės kažką duoti mainais, na, o čia jau iš tikrųjų man tokia politika, jinai nebūtinai yra labai atitinkanti valstybės interesus. Įdomu, kokia bus socialdemokratų pozicija, dabar panašu, kad jeigu žiūrėti į opoziciją, tai ten irgi karas vyksta didžiulis, vieni kitiems žeria kaltinimus ar ne, ir nesusitariama dėl opozicijos lyderio, tai ta situacija tokia nėra labai stabili. Ir aišku, dar klausimas, kaip pasiseks praeiti egzaminą ministrams prezidentūroje. Ir kada apskritai vyriausybė galės pradėti veikti, Saulius Skvernelis jau pareiškė, kad norėtų imtis lyderystės Seime, aš suprantu, kad jis taiko į opozicijos lyderio vaidmenį.
Na, bet kol kas jis yra laikinai pareigas einantis ministras pirmininkas. Skirmantai, pabaigai labai labai trumpai, kaip ministrų skirimą gali paveikti tai, kad dabar viešai erdvė okupavo Ramūno Karbauskio pasitraukimas? Aš manau, kad beveik niekaip nepaveiks. Manau, kad jau daugiau mažiau yra aišku prezidentūroje, kas bus atmestas, kas bus patvirtintas. Mes visi puikiai suprantam, nebūkim naivus, kad tie asmeniniai pokalbiai daugeliu atveju yra tiesiog formalumas. Ir jau po to bus aišku, kam prezidentas parodys savo simpatiją, kam parodys antipatiją. O argumentų ar vieną ar kitą pusę galima surasti bet kada. Kągi, ačiū labai abiem už pokalbį. Laida Nauja diena. Pratęsime visiškai netrukus ir bendrausime su viena iš kandidačių į ministrus, į teisingumo ministrus, pretenduoja Evelina Dobrovolska iš Laisvės partijos. Su ja kalbėsime visiškai netrukus. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.